Sveiki, su jumis ir vėl Tipo vlogas. Aš esu Darija, o šalia manęs mano kolega Kenas. Ir Kenai, papasakom, kur mes šiandien su tavim atvykom. Mes esame restorano atidarime, kurio gausime pačius skaniausius patiekalus. O ar jūs žinote, 3 patiekalus, kurie tirpdo riebalus? Ir kaip pasirinkti tinkamą restoraną kelionės metu? Gerai. Aš jau pasakai? Aš jau pasakiau. Varom filmuos. Varom. Taip. Jūs esat daugiausiai tikriausiai Lietuvoje keliaujantis žmogus. Tai vat papasakyti, kaip prižiūrit savo mitybą kelionės metu? Nuvažiuojat kažkur, ten savo maistas, aš turiu ir ne tik kelionės metu prižiūrėt mitybą, va dabar va, atnešė pažiūrėk, kiek daug karštų patiekalų, visokių jūros gėrybių ir taip toliau. Tai man reikia, aš nežinau kaip atsispirti iš tikrųjų, bet reikia paklausyti su pirma, ar jie yra be pridėtinio cukraus, nes laikausi to... Nulis cukraus iššūkio, aš kažkaip nusprendžiau vieną kartą pabandyti ir prisitaikyti tą visą, žodžiu, savo sveiką mitybą prie kelionės. Ir tai užtruko daugiau laiko, aišku, aš turėjau skirti daugiau laiko paieškojimui, kur aš galėčiau sveikiau pavalgyti, natūralesnį maistą, sveikesnį maistą. Prieš tai pasidariau namų darbus, nuėjau į, pavyzdžiui, TripAdvisor portalą ar ne, TripAdvisor.com. Pasižiūrėjau, kur yra sveikesnės mitybos vietos, ir bet supratau kitą dalyką, kad va taip keliaujant, sustoti, neskubėti, pailsėti ir pasigrožėti galbūt pro šalį einančiai žmonėmis, judančiu visų miestų, ar ne, ir tiesiog atsisėsti ir skaniai pavalgyti ir pažinti tą šalį ne tik tai per akis, bet taip pat ir per skrandį, tai aš manau, kad tai yra vienas geriausių mano sprendimų, ką aš galėjau padaryti. Tai dabar visuomet aš važiuoju į ilgesnes keliones, tam, kad daugiau laiko galėčiau skirti skaniam ir sveikam maistui. O kaip žinoti, vat, pavyzdžiui, paprastas žmogus, jūs vis tiek, daugiau tikrai už paprastą žmogų išmanote, kur ieškoti tokių restoranų. Ką daryti paprastiems žmonėms, kurie galbūt turi mažiau informacijos? Aš tai iš tikrųjų... Kokie portalai galbūt padeda? Taip, aš tai iš tikrųjų visai ką darau namų darbus ir žmonėms sakau, kad reikia investuoti ne pinigus, o investuoti laiką į savo kelionės planavimą. Aš atsisėdu vakare po darbo grįžęs ir domiuosi, sakau, arba tripadvisor.com, arba, pavyzdžiui, yra dar wheretoeat.com, įvairiausi portalai, kur yra... Tiesiog surašome atsiliepimai iš maitinimo įstaigų. Ir ten galima įsifiltruoti ir pagal kainą, ir, pavyzdžiui, įvedus kažkokį tai tokį kaip hashtagą, ta prasme, kad tai būtų, pavyzdžiui, sveika ar ne, tai health ir panašiai. Natalija, pasakyk, kokį patiekalą dievini labiausiai? Žinok, neturiu labai mėgstamo vieno patiekalo. Mėgstu labai ką tik paruoštą, ką tik pagamintą, šviežią... žuvį, jūros gėrybės labai mėgstu. Tai mano patiekalai yra tokie, vat, šviežius. Mes tave dažnai matome įvairiausiuose renginiuose ir tikriausiai visi spėja, kad tu iš vis nieko nevalgai. Taip, dažnas, taip galvoja. O tai cepelinai, McDonald's, hamburgeriai, bulvytės fri. Klausykit, žinokit, išduosiu paslaptį. Esu maistų žiūri išranki, labai tokia mėgstu, man turi būti labai estetiška, labai gražu, viskas aišku, nieko neprimaišyta. Bet tačiau aš labai žiūri priknaudžiau ir visais kitais dalykais pavalgau ir cepelinų, ir į McDonald'ą užsukų, ir 12 nakties einu dar saldainių pavalgyti. Yra kažkoks patiekalas, be kurio tikrai niekada negalėtų gyventi. Vat iš karto. Žinok, vat iš karto, kadangi prasidėjo vasara, vat iš karto, žinok, man aš šaltyba išėjo. Aš irgi dėdų šaltyba, aš jūs dėdų. Aš pasidarau kodą ir išaukštų. Kol darau, pasisumalkai. Aš žinok, kaip aš tave suprantu? 3 maisto produktai, kurie tirpdo riebalus. Tirpdo riebalus, darbas, stresas ir meilė. Giedriau, tikriausiai nesate tas, kuris valgo bet ką, bet kada.
Tas tiesa, iš tikrųjų man labai sunku yra susitaikyti su tuo, kad reikia valgyti tam tikrų metu, nes aš tam tikrų metu nebūtinai rasiu tai, ką aš mėgstu, tai, ką aš noriu. Aišku, aš nesu išrankus, aš galiu valgyti, ką noriu, kartais net čipsus ten ar dar kažką pavalgu ir man gerai, bet aš, kaip be būtų, galbūt net sunku pripažinti, esu truputėlį išlepintas. Esu keliavęs ir ragavęs labai daug įvairių fainų dalykų ir kuo daugiau jų prisiragauji, tuo sunkiau po to rasti, ką nors geras. O koks va toks patiekalas, kuris labiausiai padarė didžiausią įspūdį? Man didelį įspūdį padarė tam tikrai restoranai, kur tarkim ten kažkas Michelino ten savo prisiklyjavęs ar dar kažką. Bet esmė yra ne tame, kaip jisai pavadintas ar kaip jisai ten tam meniu aprašytas, bet esmė yra tame, kiek žmogus įdėjęs savo dūšius. Jeigu mano draugas gamina net nelabai skanų kažkokį vištienos ten per sūrų patiekalą, man tai yra svarbu. Ir aš sakysiu, kad tas patiekalas yra geras. Bet aš aišku, kad turiu išlamintą skonį, nes tikrai esu prisiragavęs labai daug daiktų visam pasaulyje ir galų galę savo restoranuose. Na ir vis dėlto man svarbiausia, kiek žmogus įdeda dūšas ir atsidavimo tam gamybos procesui. Jau? Jau. Jau, jau. Tai reikia atsisveikinti. Jo. Ačiū labai už jūsų dėmesį, bet aš nežinau, ką sakyti. Tipo vlogas. Ačiū labai už jūsų dėmesį ir pasimatysime su jumis tradiciškai jau po savaitės. Žiūrėkite mus, rašykite mums. Ir stebėkite mus Instagram'e. Hahahaha.